I'm still fucking with you. Still waters run deep. Still deep. Yo, kratis tiko dviejų klasių stovai. Čia yra Mr. SD. O čia Big Pussy. Nigga, do you know who you fucking with? Kratis, mesiu dabar monetą, kad ras pirmas padės. Jeigu herbas jisai, jeigu skaičius jisai. Viskas gerai. Pradeda. Jo, come on. Aš įsiskėjau su savo busę mergina. Štai jūs numeris. O, tu nigga, šūdė, gavai. Vali, čia ne tas numeris! Bet aš ne reperis. Žinai, yra geresnių reperių už tave. Tu gyveni kaip skruzėlė skruzėlynuose. Tai gana akivaizdu, ant LGB laimėjo.